Saulių Lukošiūną. Jiems skiriame padėką 50-mečio proga. Veisėjų kultūros namų režisieriui už nuoširdų darbą puoselėjant Lazdijų krašto kultūrą. Kai bus 50 metų kūrybinio darbo, vėl norėčiau, kad ir aš dar čia galėčiau būti, susirinktumėm, tau Sauliu padėkotumėm. Taigi visiems gero žiūrėjimo ir gerų akimirkų. Visai kitame Lietuvos krašte aš išgirdau šią istoriją. Jonukas su šnervu kaziuku buvo kieme, kai pradėjo pažaliais smėlio vandenėles gerti, upeliais skiedras plukdyti, taip ir nesiskirdami niekad, ir jų trobos stovėdavo tame pačiame ulyžgalį, priešpriešais vienas kitą. Niekas iš to kaimo nėra mokęsis, nešvitravo atostogų metu modeliukais, niekas nebuvo girdėjęs, kad Buzionyse būtų nors karčiamoj susimušę ir triukšmą padarė. Užugdė močiutė, užugdė senoji, ant didžio vargo, ant rūpestėlių, ant gailių ašarė, ant didžio vargo, ant rūpestėlių, ant gailių ašarė. Kazy, ar tu nenorėtum dabar nueiti per šitas balas ant aukščiausios lėnio kriaušės ir pažiūrėti, kaip saulė teka? Ne, o kasgi ten gero? O aš norėčiau. Paskui nuo tos aukštumos per kitas kalvas. O kasgi ten gero? Kad tol ir dar toliau eiti ir eiti. Šviesiais ausiais vieškeliais, o dar geriau ne vieškeliais, o pievelėmis, kalvelėmis, paupiais. O kogi? Taip. Užugdė močiutė, užugdė senoji, ant didžio vargo, ant rūpestėlių, ant gailių ašarė. Kurgi tu, Kazimierai? Dar pas Butkus nueisiu. Nu, pas Butkus, jau šiandien kelias įkius buvai. Ateik, vaikeli, ateik. Sėskimės, pasėdėsim, pasišnekėsim. O pasakyti, sūnulė, va, ką aš tau noriu. Tu matai, kad aš silpstu. O jeigu aš ir nesiličiau, nu, kokia iš manęs be šeimininkė? Jūs to nesakote. Ačiū jums. Bet bene, aš nesuprantu, kad jūs dėl to nesakote, kad mylite savo motiną. Pakenčiate mano senatvę. Pasveiksim dar, mamut. Diginį žadėjo ateiti, sakė, žolelių prisirinkusi. Geras tu vaikas, Kazimierai, geras. Duok Dieve tau laimės, sveikatos. Santarvės gyvenant šeimoje. Bet klausyk man, ieškok iš šeiminykės, iš gerų namų ir būk laimingas. Gyvensiu, mama sveika, bok, o aš dar jaunas, bus laiko bežinatį pagalvoti. Sūnulė, su Saulė nei vienas negyvensim. Pagalvok, Kazimierai, gerai pagalvok. Jūs su poviliku dirbate kaip arkliai nuo ryto iki vakaro.
ir uždarbio nepraleidžiate. O skalsoja šituose namuose, kaip nėra, taip nėra. Aš bejėgė ir nešeimyniška. O šeima be geros šeimininkės, be džiaugsmo, kai viškinė be gaidžio. Nu ką čia, mama, pasimanai? Tu mums visai nekliūni. Dar ir Jonas nesirengė. Jonas. Ir vėl Jonas. Žodė, jau iki visų gyvenimų laksysi su Jonu rankom suskabinis. Aš tau sakiau ir dabar sakysiu. Ieškokis geros mergaitės, o namams geros šeimininkės, kas padėtės. O sūnėlį, o gal jau kokia, turi nusižiūrėję. Man tai geriausiai didelė patinka. Skanu man, kad žinotumėt, suradau savoje. Kokį dar savo? Ne, čia ar pablūdai, tai Kazys. Oi, nedu, ne šie. Juk visai nelinksma, tai paslaptis. Juk tu pats nesiprašyk, ar tikrai jinai tavoji. O jei ne tavoji, jei tau širdį prišiukšlino, a? Ar tu ją gerai pažįsti? Kas jinai? Kur gimus augus? Kas jos tėvai? Tai kad... Aš nežinau, na, jie iš labai toli, iš svetimos parapijos. Iš svetimos parapijos? Iš tolimo krašto? Net neapsiuostės? Ar tam galvojame gerai, ar ką? Na, ji labai išmintinga, gražuolė. Kazy, jaunikė, kada tugi iš tikrųjų važiuoji? Klausy, gal aš tikčiau tau piršliu. Žinoma, aš nemoku girtis, nemoku meluoti, bet vieną aš pasakysiu. Mergelė gražioji, Kazys mano draugas, geresnė ieškok vis tiek nerasi. Piršlį aš jau turiu, kuris ją gerai pažįsta. Na, važiuot galim ir dviese, man drąsiau bus. O gal dar palauk? Ne! Palangiai žvitruoja, nusvirė jurginų žiedai. Iš tolo atžvengia, širmieji žirgai pas tave. Trrr! Ko panirai galvą kaip arklys? Ar tiesiai sėdėti nemoki? Taip, galiu ir tiesiai sėdėti. Ar ne vis tas pats? Mane toks neramumas ima. Kad šiait vos nepasikoriu ant gernės. Tai ką, gal jau ir važiuoti nebenori? Ne, bro, aš sumokėjau už du butelius, grįžti negalima. Na, palangiai švitruoja, nusvirė jurginų žiedai. Iš tolo atžvengia, pirmieji žirgai pas tave. Trrr. O kurgi piršlys? Te matau tik jaunikius. O gal aš apsirinku? Mat piršlys paskelbė, atvežęs anėliutę jaunikį. Tai mes laukiame, pietų nevalgę. Neapsirikot, tai mes ir būsim tik tai, kad
Tikrasis piršlys sugaišo su savo magazinu ir man teko jį pavaduoti. Esu Kazimiero Šnervas prietelis Jonas Butkys. Abu esame iš Puzonių, kurių tikriausiai girdėti nesate girdėję. O ten tvoras dešomis tvertas pieno upeliai teka ir taip toliau. Labai malonu. Mums piršliai nebe naujiena. Mes ir ceremonijų nebedarome. Aneliutė mums viena, nesugriuvusi. Bet kad mes, vaikeliai, esam paprasti ūkininkėliai. Tai būkit geriau mūsų, svečiai, ne piršliai. Jei jūs, vaikeliai, šimtų ieškote, tai taip ir padarykite. Prašom. Na, šį kartą būsite apsirikęs. Mums ne kraitis rūpė, o žaselė, graži kaip gulbė, kaklelis tiesus. Ale, tai vėl oracijos dalykas, kurios aš neišmanau. Bet mes tos mergelės netakysę, nesame matę. Tuoj pamatysim. Prašom, užeikit. Sveikata. Katras dabar tavo? Katras piršlys, katras jaunikis, a? Gal šitas? Valdo, prašom kas. Prašom. Gardukai pas dėdienę. O pas kokią dėdienę? Štai jo matutė, mylimoji ir timoji mano kaimynė. Pakas, pakas. Mes negeringi. Tik jūsų malonės nepaniekinome. Bet pasakykit man, draugužiai, kokie vilkai jūs atvijo tokį tolį? Ar jau jums nebėra arčiau mergelių? Mums garbė nemaža. Tik jums kojoms klapotės. Taigi, nemaniau vesti. Na, o kaip pamaniau, štai ką pasakiau. Tamstos tėvelių valia, pačios Aneliutės valia. Na, nesutiksite, tai išvažiuosim, net už pragertą nepareikalausiu. O sutiksite, mus laimingus padarysite. Aš esu labai tamstos reikalingas, motinai baigė savo dienas. Ir mes esame sotus ir gyvulėlių gana, tik kad tos tvarkos nėra motinai, ką aš. Aneliutį dalėsiu bus gana, na ir susidarys gyvenimas neblogiausias. Aneliutė gaus arklį, gaus karvę, jos skrynė gerokai pilna, ji neplėkšė. Jos motinos nuopelnas, jos abi avertėjos, audėjos. Aneliutėj 24 metai buvo laiko ir dangos pasigaminti. Rudenį, kokį šimtą gal padarysiu, kitą rudenį, vėl šimtą, daugiau nieko. Nepatiks pusionysė, aičiakit pas mus, už kurį mosną. Koks gražus arklys. O juodo plauko ar neradimas sėdinėjo? Tai vis tik monai. O jam dar žvaigždė kaktai, kaip liktarnai pasišviesti visoms raganoms ir velniams atbaidyti. Jo man rodos rolim pasikeitė, man lemtų užkariauti mergaitę širdį, o tau, piršly, tėvams meluoti, o dabar eina atrakti. Nagi, piršelį, ei, kraitį parodysiu. Aneliut, jau taip tu man patinki iš pat pirmo pamatymo.
Man rodo, tamstas įžadėta man draugė. Ir būčiau laimingas, jei pasižadėtum į man. Taigi, kur Puzionys, o kur mes? Ir susijėjau. Jeigu atvažiuodami pas mus, tai gyventume vieni patys savo, gerai ir blogai, šilta ar šalta. Motina jau baigė savo dienas. Broliai geri taikus, vienas kariuomenį tarnauja, kita už kuriomis rengiu, kai jana sugrįš, tai kad per ankštą nebus. Mūsų laukeliai nedideli, bet geri. Na, kągi, pati pamatysi. Ačiū tamsti, Kazimierai, už gerus žodžius. Aš tamstą nebrokiju, senmergė nenoriu likti. O tikėt, kaip girdėjai man metas. Tai ar ne už šio, ar už to reiks ryštis. Ir negi iš meilės, pats supranti, pasižadu. O kaip seksis gyvent, gal suprasime. Kaip kiti svetimi sueina, supranta. Tai ką, tėveliai, sumuškime rankomis, ar nereikia nevaro manęs, Luka. Ir mes tave, žiedelį, Luka, nevaro. Pasisekė ir tau, ir mūsų aneliutėj. Tik ištraškėjus iš kepelės kiemo, Kazimieras suėmė ilgesys, o Joną lyg liemuo ėdė. Papratęs Puzionyse pirmų smaikų griežti, jis pamatė save. Išbalęs. Mergos, Milanos nors. Jėmės visas su jas. Dabar Anelė Šnervienė bus kaip tamsta, matot, kaip tamsta traukdavai širdį ant savęs, dabar taip jinai trauks visų akis ir dabar Šnervų kiemas bus pirmas Puzionyse, ne be mūsų. Tai dėl to tu pavydai? Tu jiems pavydė, ką? Juk mums su jais nereikės varžytis. Aš turiu savo, o jie savo? Ne, Kazim, tu daugiau mūsų nebebėginės. Ant tavęs net šunys nelos, o mūsų draugystėj kaput. Mėno povestuju, o jau nei vieno nebeliko. Tėvelis buvo toks, atrodo, jau nieks nepastebėdo. Nors jis visada buvo šeimininkas. Ir stalantė besėdo pirmam vietom, ir kasą tebe valdė. Nors kartais tų rublelių ir keletas, o kartais nei tų. O mututė, žinai, Neliot, net neatmenu, kad jinai būtų kišus į mūsų reikalus. Viskas juk darysi savaime, o ji prisidėjo kojas pasirytus. O dabar štai jos namuose trūksta. Kur žvilgtelį į lovą, kur gyvas žmogus, pasigūdi, lyg ir pasitarė su juo. O dabar štai lovoje tuši. Ir man, einant pro duris, kažko tai smirksi per širdį. Tu manęs nesiklausėjai. Taip, taip. Tu manęs nesiklausėjai. Sūnau, kas tau yra?
Kas tau? Kas tau? Nu, nu, kas tau? Nu, jis tokis, tokis, nu, tokis, nu. Kas atsitiko? Ko tu nori, a? Noriu išpažinti vieną labai didelį grėbį. Vajato, tai negalėjai palaukti. Penktadienio ar sekmadienio, a? Nu. Tai, kad taip jau išėjo. Šiandien arba niekada. O, nu, jeigu taip, tai prašom, prašom. Nu, pasako, kas ten pasdarė? Myliu, moteriškė, kuri palaiminta su kitu. Tai blogai. O ar jau sulaužė jos duotus įžadus vyrui, a? Dieve, gintai, žmona geriausias mano prietelis, daugiau nei brolis. O, tai klausyk. Gal tu ją tik myli ir jos dar negeidi, a? Nu, jeigu tik taip, tai čia nėra tai bloga. Nu, tai kaip ten iš tikro pas jūs, a? Aš nežinau, mane kažkokie velniai ar kokie monai apipiniai ir vedžioja, kur arčiau jos. Ji man taip šviečia visa siela, visa širdimi ir aš nieko nebegaliu padaryti. Kuom, tėveli, tai pasibaig? Žinai, bloguoju. Nu, žinoma, tik bloguoju gali pasibaig. Nes tai yra mirtinoji nuodėmė. Supranti, mirtinga nuodėmė, tu nusižengiai šventam dievulio įsakymui nesvetti moterę ir devintam įsakymui negeisk savo artimo moters. Supranti, kaip čia gaunasi, a? Nu, bet galima dar pataisyti. Nu, tu pareiš savo gerą valią ir daugiau nebenusidėk, nu. Nu, supranti, gailėkis tu dabar, gailėkis. Ai, Jatotu, skiriu aš tau atgaitę, didelę atgaitę. Nu, gal padėsi, gulkis kryžium prieš altorių ir sukalbėk Jėzaus širdies litaniją. Nu, gal padėk. Kas apsiriko iš Jono širdies išvarės velnį. Jis ten tebeglūdėjo ir ėdė Joną kaip koks solitaris. Dieną ir naktį tiesiog čiulpė iš jo visą gyvybę. Po kelias savaitės vaikščio apžėlės, neapsiskutęs, o kai apsiskuto, baisu buvo ir pažiūrėti. Žandai įdubo, pakei pajuodo, beliko tik tos pačios mėlynos akelės. Bet ir tos karščių blizgėjo. Labas, Jon. Labas, seneliut. Mūsų gryčios priešais
o tarsi 100 mylių. Nebeužini niekad. Tai kad vis tie darbai. Ir Kazys tavęs pasigenda. Anadien parsinešė gerosios butelį. Noriu eiti tavęs pavadinti. Užeisiu kada. O kada? Nežinau. Ar negerai jautiesi? Suvargęs atrodai. Barzdos nesiskutu, tai atrodo. Lik sveika, reikia eiti žirgą kausti. Sudie, Anadien. Sudie, Jonai. Ar ką sakėjai? Ne, ne, sudie. Sudie. Atsas lengščio. Neapsilengusi? Na, kasgi tavo neliučiardelė? Na, kasgi tavo gyventinę duoda? Gal aš tu buvau nusikaltau, a? Nušvito sekminių rytas, visiems kraujas vėlė pavasario, nebuvo net kam palikti namie, visi ir skubėjo į atlaidus. Dėkosiu už visą gerą. Kaip tu man dėl visą amžių. A, Kazy! Kur Jonas? Tai ir aš tiek žinau, žadėjau atvažiuot, parvešk mus. Pergyventa diena, Jona nepataisė. Į kraštą pasaulio nebūtų mišavęs.
Dabar jau nebaisu buvo nei motina, nei pats Kazimieras. Jam gera buvo būti netoliese jos, o kas iš to bus, tai jau vis tiek pat. Janai, važiuokim pasitrėt, kaip dabar mums seks verstis. Važiuokim, nes kaip dabar tai pasidarė, gyventi nėra galima. Važiuokim. No! Vienos mūtys gavo sunkių darbų katorgą, o dėdieniai širdis plyšo, jie užmušė apopleksiją, sužinojus, kas atsitiko. O Nelė Šnervienė pamišo, užkando žadą ir nebeima valgio. Tokie kebelis išsivežė namo. Užkando žadą ir jom visoms trims dešimtims metų. Užudė močiutė, užudė senoji, ant didžio vargo, ant rūpės kėdė, ant gailių ašarė. Labai diena. Matėme inscenizaciją pagal Juozo Tumino Vaižganto apysaką Nebylys. Vaidino Kepelė Boleslovas Vyšniauskas. Jonas Justas Skirbalis. Pasakotojas Mark Kononieras. Anėlė Ilona Bartuškevičiūtė. Kazio mama Marytė Miciulevičinė. Kepelė žmona Erika Petrauskinė. Klebonas Antanas Vavžinavičius. Kartoriai operatorius Robertas Valaika. Režisierius Saulius Lukošiūnas. Kazimiero Rytis Pileckas. Ir mama dar.
Angelė Zabilavičienė. Aišku, šiandien režisierius mūsų truputį susijaudino, nieko tokio. Ačiū dar kartą labai.